Sveiki sugrįžę į dar vieną vlogą. Žinau, jau kelias dienas nebuvo daily vlogo, man atrodo 2 dienas ar 3, nežinau. Bet jo, atsiprašau, basically kas nežinojo, tai aš sergu. Aš būčiau kelias vlogą iš 2 dienų, bet aš nenorėjau, nes tenais nebuvo nieko įdomaus įvykę. Pagalvojau, tarsi net ir tos 2 dienos nebūtų padėjusios, ne man atrodės, kad namie veikiu, namie nieko ypatingo neveikiau tą dieną. Tai jo, dabar ir nebesirgu, eisiu į mokyklą, tai iš esmės nais gero. Gal bus foto šiutą šiandien, tai nusipėsiu visinais irgi, bet dabar einam. Nu tai gerai. Na bent fizika, vienas turi su kokie. Tu pasirašyti? Kartais žaidimus pjūmės atsirado žaidimus. Ne, matai. Per falautą tai jo, matai. Savėpėčio tą geliašį ir... Šitą ne. Dilemos. Dilemos. Krim pita. Jo. Gali iškės, bet dilem. Tai sirgau nieko nepavau. Wild Landsman. Stoj prie topolio toks. Jo, ne prie topolio, bet... Ne, Norfas, Norfas. Tenais stovi ne tas, ne Volkswagenas. Ten rusiškas stovi senas. Gerai, davai. Labas. Labas. Sausio grįžau namie ir taip aš esu be kepurės, nežinau kodėl tiesiog nusiėmė kepurę. Bet dabar varysim pažaist Battlefield 1, pafilmuosiu, jums šiek tiek parodysiu ir tada, manau, bus viskas normaliai. Nes su to šiandien ką veikti iš tikrųjų vlogui. Pirmas vlogas po sugrįžimo tokio ir nežinau jau ką veikti. Beje, ačiū visiem, kurie vakar atėjo į streamą, tikės, kad jums patiko. Būtinai padarysiu ateityje daugiau. Tai labai dėkui jums. Ir viskas, čia buvo Battlefield 1. Žiūrėjau, šiaip patiko šitas žaidimas, padarysiu pilną review, kai įkelsiu visas serijas, o gal ir anksčiau, neįsivaizduoju, bet jos nebus tradicinės su live commentary, pamatinti žodžiu pamatysit, nes porinsiu dar, planuoju savaitgalį sumontuoti pilną ir įkelti, tai tas turėtų būti jau paruošta, nežinau, kada tai sumontuos, greičiau reikės savaitgalį remontuoti. Šiandienos vlogas tikrai nėra pats geriausias, bet einam daryti lietuvių namų darbų. Padaryta. Nežinau, ar įdomu, šis vlogas buvo. Aš dar ją nebaigiu, bet jis arti pabaigos turbūt jau mato tašo pačios. Rytojus tikrai vlogas bus įdomesnis, nes gal varysim pas jūsų į plotą. Dar nežinau tiksliai, jeigu mane išleis ir panašiai, bet norėčiau nuvaryti. Manau, būtų tenais įdomu iš tikrųjų, nes rytoj dieną mokykla irgi tokia labai chill bus, tai... Jau, mokyklai pafilmuosiu daugiau per pačias pamokas, nes aš per pamokas, nu, įvairiai priklauso nuo pamokos, ką veikiu, bet per kokias pamokas tik nieko neveikia. Tai galėčiau parodyti ir iš daugiau mokyklinio gyvenimo, nebūtent, kai einu per pertraukas kažkur, einam dabar į dušą.
čia ir pabaigsiu šitą vlogą. Ačiū labai visiems, kad žiūrėjote, tai kas kuriam patiko šitas vlogas. Jeigu patiko, spausit laikas, prašau, kad nebuvo pats įdomiausias vlogas, bet pasistengsiu, kad kiti vlogai ateityje būtų tikrai įdomesni. Tiesiog šiandien pirmą dieną grįžimo mano pavloginimo. Ne vloginti, niekada nepavlog, žodžiu. Ačiū visiems, kad žiūrėjote, ir iki.